Sveiki draugai, bičiuliai ir visi, kurie sekate mano TV kanalą. Arba angliškai subscribe'inate mano kanalą. Tai pirmiausia, ačiū jums už tai. O dabar ką? Nuostabus oras. Dar viena saulėta diena kaip taune. Šilta, nors jau nebe taip šilta, kaip buvo prieš savaitę, dvi ar tris. Orai vėsta, čia jau nebe vasara, čia ruduo. Viskas atvirkščiai negu pas mus Lietuvoje. Bet ne apie tai. Šiandien pristatysiu jums vlogą apie tai, kaip sekėsi man dalyvauti, varžytis viename didžiausių ir masiškiausių ir tikrai visame pasaulyje gerai žinomam renginyje Cape Town Cycling Tour, kuriame reikia įveikti 109 km. Taip kad dabar aš daug nepasakosiu nieko, dabar mes eisime į tą video vlogą, žiūrėsim, kaip man sekėsi važiuoti. Buvo labai labai šiurkščios sąlygos, lijo kaip iš kibiro, lijo labai smarkiai ir lijo visą tą laiką, kol myniau dviratį. Gal tik prieš pat finiš, artėjant finišui, galiekant 15 km lietus nustojo lyti. Bet iki tol merk kaip iš kibiro, taip kad tikiuosi, kad kokybė matysis, nes ant kameros tikrai dažnai atsidurdavo vandens lašai. Bet tikiuosi, kad susimontuos, bus gražu, kažkas tais įdomaus, kažkam patiks tai, kas vyko, ir kažkas gal netgi kitais metais sugalvos irgi sėsti ant dviračio, tiksliau prieš tai sėsti lėktuvą, pasiimti dviratį ir atvažiuoti ir dalyvauti. Ką? Lietutis lyja, labas rytas, Cape Town'as, 2022 metai, kovo 13 diena. Vėliau ko šnekėsiu. Dviračiai MTB, dviračiai, žodžiu, visiškai nesvarbu, tai yra masiškas, didžiulis renginys, panašus į tokį, kokį organizuoja Lietuvoje iki vėl maratonas. Tai, žodžiu, tikrai, laukia įdomios kovos, įdomus laikas, kol kas tiek vaizdų, suskirsti visi į sektorius, C, B, D, A ir taip toliau, visi turi savo skirtingus laikus. Turėjau startuoti kaip international sportininkas 8.25, bet važiuoja mano laikus ir mane įstatė į grupę 6.50 ryte. Nu tai bus įdomu. Žodžiu, tikiuosi kažką filmuosiu, tikiuosi kažko tais prifilmuosiu. Tikiuosi visi saugiai suvažiuosime, nieks nekris, nieks nepatirs jokių traumų, nes oras matome lyja. Tikrai, tikrai ne piragai, bet bus smagu. Ok, kol kas tiek. Okay. Safe ride. Yeah, you too. We'll be right back.
Ką, paskutinį kalnį. 2 km kančios. O dabar galim pasižvalgyti po aplinką. Va, kiek dviratininkų susirinkę. Daug, tikrai daug. Visko turbūt nenufilmuosiu. Bet svarbiausia, kad trasa įveikta. Medalis ant kaklo. Laikas išnosiu vėliau. Jaučiu gerai. Gerai, buvo smagu. Turbūt kamera išsikraus, bet šventė pavyko, pravažiuota, dabar oras gerėja. Išminėm buvo tamsu, lyjo, žiauriai lyjo, visą kelią lyjo, šlapias kelias, pavojingas kelias. Teko poskose biškį labiau pasistatyti, pasisaugoti, bet gerai, gera patirtis. Laikas irgi, manau, visai geras, žinosiu vėliau kiek tiksliai. Man atrodo apie 3 valandos 20 minučių, tai kaip tokio oro sąlygo, manau, tikrai gerai. Na, o dabar ką? Turbūt reikia įtilsėtis, nes šalta, rūbai tai šlapi. Tikiuosi, stebėjote visą vlogą nuo pradžios iki galo ir dabar apibendrinimas. Matė, kad sąlygos buvo šiurkščios. Šlapia, šlapia, šlapia. Lyja, lyja, lyja. Vėjas, vėjas, vėjas. Šalta, šalta, šalta. Ir dabar trumpai drūtai apie rezultatus. Taip kad 109 km ir tuos kilometrus tokiomis ar oro sąlygomis aš įveikiau per 3 valandas ir 17 minučių. Starte buvo sunku, nes yra masiškas skaičius dalyvių, yra daugybė pogrupių ir aš patekau į 1D pogrupį, tai įsivaizduokite, prieš mane buvo profai, tada atnais dar vieni skaičiukai, paskui 1A, 1B, 1C, 1D, o kiekvienoje grupėje yra apie 400, įsivaizduokime, sportininkų. Kai kuriuose netgi ir daugiau. Tai va, tai pats startavau ir savo grupėje iš 397 sportininkų užėmiau 10 vietą. Mano rezultatas tikrai neblogas. Bendroje įskaitoje savo amžiaus grupėje, aš jau nebesu jaunas, tai tarp 40-44 metų amžiaus žmonių užėmiau 94 vietą iš 1338. Kas irgi tikrai nėra blogai. Na, o jau bendroje įskaitoje iš visų dalyvavusių dalyvavo viso 14746. Bet greičiausiai, kad bus apie 15 tūkstančių žmonių ir užėmiau 811 vietą. Tai tikrai yra kur stieptis, buvo neblogai, buvo smagu. Tikiuosi, kitais mes man pavyks vėl čia atvažiuoti, vėl dalyvauti ir būti kur kas aukščiau. Tai dabar tiek. Kol kas tiek žinių iš Cape Town'o. Atsisveikinu ir ačiū, kad žiūrėjote. Iki.